Dana Vigėjų. Nu, kaip iš tokios smulkutės. Gerai, čia taip gali, žinai. Nu, palinksam. Ir vaikštai, kad ne. Čia vadovo yra visi. Sveiki, kolegos, kaip šiandien darbas. Tikrai labai toks inovatyvus daipčiukas, man nedavau. O uzbas? Uzbas pakrūvimas. Pakrūvimas. Žiūrėjau patarkį visą šiandien. Jis patarkis užduoja tas valvuras, pagandys viso. Čia dar atstumas tarp jų reguliuojasi, ar ne? Jo, reguliuojasi, bet čia maras. Čia mūsų matė. Jo, tai apie 60 cm. Tarp kompo iš tikrųjų. Diena ir naikysime visiškai. Ne pačiai du trys, kaip žinau, kad žemė ir laukė. Tai vava klausė, jau kas kita. Tai čia ausinėse tas pats, jeigu ta neatkiria žemą, tai kaip tu gali klausyti muzoną, kai negirdi to? Tai. Kaip radio studijoje. Viskas, į radiją važiuosiu su šitom ausinėm. Intervą darysim. Alio, labą dieną, jūs laimėjote mano albumą Floating to You. Vien du. Opa. Peace out.